kad mes kažką išmoktum ir pastebėtume, tai visų pirma turime skirti tam laiko. Ir dažnai per savo bėgimą, darbus, minčių srautą, tą susidėliojimą savo planų, ką turim per dieną padaryti, tiesiog nepaliekame laiko sau. Nepaliekame to laiko, kai galim pagalvoti, kodėl mes taip elgiamės, kodėl mes taip pasakėm, kodėl mes dėl to susijaudinom arba supykom. Ir tas laikas sau skirtas leidžia mums mokytis. Kartais reikia į save pažiūrėti kaip į atskirą asmenį ir tiesiog garsiai pasakyti arba savo mintyse pasakyti, jeigu esi vienas, kodėl aš taip elgiuosi, kas būtų pasikeitę, jeigu aš būčiau elgusis kitaip. Iš tiesų, tam labai pagalba suteikia ir psichoterapeutai, ir psichoterapija. Ir iš tiesų, žmonės, kurie nori geriau save pažinti ir mato, kad jų reakcijos yra greitesnės, audringesnės, nes mes dar turim ir savo tam tikrą reagavimo greitį, tipą. Mes vieni esam labai lėti, kiti labai užsidegantys. Ir jeigu aš matau, kad mano charakterio ypatybės trukdo man gerai jaustis, tai kartais tam pagalbos reikia ir specialistų. Tie maži dalykai, kuriuos galiu padaryti, iš tiesų yra įsiklausimas į save, pabuvimas tyloje, gamtoje, tiesiog nukreipimas savo minčių nuo to, kas mane erzina. Galų gale nuo neskaitimo mūsų ten portalų, kažkokių žinių, negerų žinių ir leidimas pabūti su savim, iš tiesų išvalo mūsų galvą, sumažina minčių srautą, leisti savo atsipalaiduoti, klausyti mėgiamos muzikos, klausyti gamtos garsų. Tai yra tie bendri patarimai, kurie per visas sritis yra sakomi žmogui, kuris nori save surinkti tarsi.